O toks tankas prieš akis. Aš jau tankėti. Iš dešinės naujas kvartalas statosi priemiestį. Iš kairės kareivinės, kareiviai paruošinėja. Ir aš. Papuoliau ir Turkijoje ant kelelio. Tai kaip tai greit užsineša? Glūdino miško keliu užsikimšom visas vasargius, kol atsikrapštėm, išvažiavome normalaus kelio. Toliau važiuosim normaliu keliu. Aplinkui gaunasi papildomai 16 km, bet 30 km įveikėm. Iki Stambulo liko 90. Geras, nepyk. Jau rimtų čiučiukučiai. Va, išvažiavom iš to keliaukos. Sauksim ant greitkelio dabar. Stambulo oro uostas šiam kilų. Įgilaš. Tas dugnas. Tekim ant 50. 35 km. Važiuojam. Viršinam kainą leistumą greitį. Jau pasitinka draugelis. Gerai. Skamba malda, vakare tai jau kviečia miegot, kaip sakė. Neseniai važiuota mašinos. Visas važiuojamasis kelias. Ten kažkokie gryčia stovi. Čia laužai deginami. Čia man labai maloniai atrodo. Iš tikro. Aina, pažiūrėsim, kas ten per gryčia. Kad pizduliai labai negausim. Ta gryčia, tai pasirodo, ten jau šitos gryčios nieko nelikę. Tenkas. Avilys kažkoks. Ta gryčia jau sukritus jau. Vsiojai. Lemba, gal ant šito kampo čia statyta palapinė. Skerso vėjo nesinorėtų pasigaut. Va, čia visai tokia. Aš matau. Gali atvažiuoti koks nors policininkas paklaus, kaip aš gyvuoju, kaip man sekasi. Bet bendraut man patinka, tai gali ir nieko. Su turkais gerai sutarėm. Normaliai. Galima gyventi.